FM. Dabar pas mane atėjo svečias. Svečias vešliais, juodais, labai garbanotais plaukais. Žmogus, kurio oda dar tamsesnė negu mano. Taigi, Kiros Hadgu, žmogus iš Etiopijos, prieš 3 metus atvykęs Lietuvą ir čia apsigyvenęs ir sako, kad Lietuvoje geriau negu Etiopijoje. Kažkodėl. Kodėl taip sakai? Tai dėl to, kad čia kažkaip savęs realizuojau. Tai. A, čia šalta. Nu, bet vis tiek. Ar tiesa, kad Lietuvos panos nešiojo trumpesnius sijonus negu Etiopijos panos? Šito, kuriuo, žinai, Etiopijos panos yra tiesiog tas pats kaip ir Lietuvos, tik tai tamsesnis. Ai. Šis žmogus yra lankščiausias žmogus pasaulyje. Tai šalis, vienintelė pasaulyje, turinti... Turinti 13 mėnesių. 13 mėnesių, taip, po gruodžio, ten nebūna sausio, būna sausis, bet būna tarp gruodžio ir sausio dar vienas mėno, kuris vadinasi... Pagumė. Pagumė. Ir tas pagumė mėno turi 13 dienų tik tai. Taip, jo, iš kiekvieną mėnesį po vieną, po 2 dienas išėmė ir kad padaro toks 13 mėnesių. Ir pagumė mėno... Turi tik 13 dienų, o tos 13 dienų kažkokios jos ypatingos, kažko ten... Čia ne, žiema, vasara skaitos tą pagumę, kas čia per mėną? Pas mūsgi nėra žiema, tai visada yra vasara. Ai, nu, jo, taip, iš tikrųjų, bet vis tiek žmonės algo gauna ir viskas, nu, 13 dienų, bet vis tiek... Ne atostogų mėnų koks nors, galėtų, pavyzdžiui, 13 atostogų mėnų. Nu, būtų gerai, bet vis tiek dirba žmonių ir tą 13 dieną irgi. Supratau. Per 3 metus, kol čia gyvena Lietuvoje, jis išmoko jis lietuvių kalbą ir puikiai kalba lietuviškai. Nu, ne visai taisyklingai, bet puikiai. Kaip tu tą kalbą išmokai, papasauk? Lietuvų kalbą iš tikrųjų buvo labai sunku išmokti, bet kaip ir jeigu norai yra, viskas yra įmanoma. Bet kad dainininkė, tai... Erika Jennings yra, atsiprašau, jis 20 metų mokės. Ne, tai, žinai, kaip ir sakiau, tai jeigu norai yra, viskas yra įmanoma, gali per 30 metų neišmokti, bet gali ir per pusę metų išmokti, jeigu labai nori. Juododžiai raudonoja ar ne? Nu, aš kol kas neįsiu matęs. Neįsiu matęs, bet dažnai kaip nors gatvėj pravardžiuoja? Nu, dabar paskutiniai metu tai tikrai ne, bet buvo ten prieš metus net angliškai, man žmogus Jenovoje ateina ir pasako angliškai, supranti, ten monkey, kad aš suprasčiau. O tu įsižydi dėl tokių, vat monkey? Žinai, kas yra, tai aš pavyzdžiui, jeigu su kiekvienas žmonių, kurie tavo nesuprantas, tai ir kurie bando man parodyti savo požiūris, kovosu, tai negyvensu, tai man tiesiog reikia, nu, tai ne mano lygis tiesiog. Tai, aš tiesiog... Puslapyje gali per kamerą jungtis greitai, jūs jungsit, tai pamatysit. Paskutinės sekundės, Kirosas nusimovė, ne, maunės čia kelnes, ne? Ne, čia rodo boksė kažkokį, nu. Tai aš taip moku. Ne, palauk. Dabar ranką kažkaip susuko. Susuko ranką, dabar išsižiojo. Mūsų operatorius, webmasteris Lukas pasitraukė, kai Kirosas išsižiojo. Kažkas surankavo mums. O dabar kaip taburetę susilankstyk. Kaip? Kaip taburetka. Kėdė. O, koja perkišo. Prie veido prisidėjo koja. Susiraukė galvojus mirdą, dabar atsistoja ant mūsų medinės tabletės, jau tabletė lūžta, o kaip prasiskėtė, batai kažką čia, ką jis čia daro, ką tu čia darai, kas čia per figūrą, oi, koja užstrigo,